Todėl, kad šių energija, va taip va, paėda verpinta viską. A vaikai viena vertikalė, tėvai kita vertikalė. Jie visiškai skirtingi. Vaikai ateina kaip mokytai, pamokyti vaikus, net virkščiai. Tėvus pamokyti. Ja. Ateina mokyti. Jie ateina vaikas toks, kurios trūksta pamoką jums. Arba labai talentingas, arba koks su negalė ar ką, tam, kad pamokyti, tam, kad jūs galėtų dirbti su to vaiku. Išmokti, susitaikyti, būti su taika žmogus. Susitaikymas turi būti. Tai yra didelis dalykas. Įsivaizduokit, vat jūs, pavyzdžiui, ne? Vat jūs. Vyra. Kada vyras yra, tai jūs savo vyrą niekur nepaleisit. A kada sūnus paauga, kokį 25 metų sakysit, kur tu sėdė namie? Tu vyk kur nors. Jau iš kokio nors, kur tu čia sėdė? Ne, jau 25 metų. Ko tu čia sėdė? Todėl, kad pasąmonėje mes su savim atnešėm va šitą žinią, pasąmonėje pas mūsų yra, kad jis yra kitas. Jis turi gyventi kitą gyvenimą, jis turi savo vizdą. Pas mūsų pasąmonėje yra.